Burokėlis, aš esu barzdos spalvos. Gerkim sultis į sveikatą ir nesukim savo galvos. Burokėlis, burokėlis, ar ruputį? Ar tu mane myli, biški, nors ruputį? Žydėjo obelis, mano sodaržė. Burokėlis, burokėlis, ar ruputį? Ar tu mane myli, biški, nors ruputį? Suteikiamas socialinės apsaugos būsimai ministrai. Prašom. Labą dieną, Vilniau! Ar jūs mane girdite? Visos šviežios daržovės. Kviečiame prisijungti į mūsų naująją partiją. Parodykim Briuselio kopūstam, ko mes esam vertos čia Lietuvoj. Mes esame mūsų partija už tautinį paveldą. Grąžinkime ropę į Lietuvą, lietuvišką ropę į Lietuvą. Grąžinkime ropę, grąžinkime ropę, grąžinkime ropę. Mes irgi norim gyventi gerai, kaip ir tie Briuselio kopūstai. Taigi, kas tos į mūsų partiją, pažadame, tikrai pažadame ir tikrai vykdysime projektą. Kiekvienam suteiksime po naują, modernų, šiuolaikišką būstą. Kiekvienai daržoviai po modernų stiklainį. Valio, valio, valio. Šviežių daržovių partija. Prašom prisijungti. ŠDP. ŠDP. Taip, mes už lietuvišką tautinį paveldą. Neužmirškite patręšti mūsų partiją. Taip, patręškite mūsų partiją. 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 Negaila, patręškite ateitį. Patręškite dar neužaugusias daržoves. Kiekvienai daržoviai suteiksime šiltnamio sąlygą. Kiekvienai daržoviai naujas būs. Nes mūsų dienos turi būti geros ir nuotaikos šventiškos. Nes mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas ryšlės. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžta, skubėkime džiaugtis. Vai prabėgs nebegrįž jos, mūsų dienos kaip šventi, kaip žydėjimas vyšnios. ŠDP, šviežių daržovių partija. ŠDP, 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 ŠDP.